atunci. Deci, prima, norėčiau padėkoti žiūrovam už nuostabią atmosferą, už nuostabų palaikymą, ypač dabar, kai komanda, aišku, nėra tiek daug pergalių, bet matom, kai žiūrovai prisirenka pilną salę ir mus palaiko ir tikisi gerą žaidimą, tikisi, kad mes laimėsim ir palaiko iki pat rungtynių pabaigos ir tikrai sukuria gerą atmosferą, tai yra nuostabu ir mums gerą tikrai žaisti. Per rungtynės, žinoma, kaip ir minėjau, mes nenusileidom varžovam nei ryštų, nei noro laimėti, nei kova, nei nusiteikimų ir tikrai, matėt, šiandien pritrūko visai nedaug, žinot, priešininkai, kokie yra stiprus, kokie komanda yra ir kaip jie gerai gynasi, yra geriausia komanda pagal gynybą ir šiandieną mums leido tikrai, ne tik atleido, tai mes sukūrėm tikrai nemažai progų savo ir pataikėm gerų procentų šiandien metimus ir dėl to šiandien tikrai mes galėjom net ir laimėtą pergalę, nors mes visas rungtynės ir buvom, kaip sakome, ir vyjomės tam vaidmenį visą laiką, mes vyjomės jos, bet, sakyčiau, šiandieną nebuvo žaidėjo Paulius, bet užėmė jo poziciją kiti žaidėjai, kaip į tenis jo poziciją, mes sumažinom sudėtį ir tikrai tai pasiteisino zoninę gynybą, neleidom jiem jaustis gerai, nes ta komanda, kuri poziciniam žaidime žaidžia nuostabiai ir prieš zonoje tikrai šiandien nerado priešnodžių, turėjo tikrai daug problemų. Ir, sakyčiau, tik tais pasieka jie darė tą rezultatą, nes ypač gale rungtynių gavom nemažai pražangų ir jie tik tais baudos metimais sugebėjo mus, kaip sako, perlaužti. Taip, tai tikrai nuostabiai žaidė vyrai, visi, ir Demonas, ir Lipkevičius, kaip minėjau, visi, kas išėjo šiandien, ir jaunesni, kaip Kupšas, kovėsi, kaip lygus, su lygiais visi, ir tikrai te daug trūko. Klausimų treneriui. Apie tą paskutinę ataką, koks buvo planas? Tai buvo planas, kad ataką užbaigtų Justinas, bet gavosi taip, kad nepavyko net išmesti, tai aišku, būtume išmetę tą metimą, būtų kitaip norėjasi, kitaip, kad jis padarytų, bet jis, nežinau, nežino, tikriausiai Europai tie tokie pirmi metai, kad čia lengvai tai pražangų nešvilps, prieš tai jis gavo porą tokių išprovokavo ir gale, žinant, žaidžiant su CSKA, tikrai niekas tokių kepštelimų nešvilps, reikia susikurti realią bogą. Veržtis aštriau, veržliau, pačiam mes ir arba sukur kitiem, tai sakyčiau dėl to, kad nesukūrėm, dėl to ir nėra taip jau mums, kaip sako, sėkmingai būtume, nors sukūrė metimą. Sirgaliai labai palaikė komandą, suteikė šitom varžybom ir politinį atspalvį. Kaip jūs vertinate rungtynių pradžioj akciją Sirgaliai? Žinokit, aš tikrai koncentruojęs daugiau į varžybas, nelabai mačiau, ką žiūrovai tikrai ką darė, nes vyko apšilimas ir ką mes perinam, aš į savo žiūriu darbą ir kas ten tikrai vyko, negaliu pasakyti, kas ten buvo aikštelė, nes po apšilimo mes jau įėjom į savo ritmą ir tikrai gal aš pamatysiu per jūsų dėka filmuotą medžiagą, kas yra aprašymus. Saulio, nieko nebūtų. Tai nežinau, sakau, tada aš negaliu net pasakyti ir pakomentuoti. Daugiau klausimą apie rungtynes bus. Ar būt nusprendę dvitaškį, nes paskutinė atrodo? Ten įvairūs variantai buvo žaisti Justinui viršuje, apžaisti savo žaidėją, išnaudoti savo greitį. Bet jis gal priėmė per žemai tą kamuolį ir negalėjo išvystyti greičio, negalėjo apžaisti ir kažkur jisai pristojo ir pristabdė ir to pasiekoje jisai negalėjo normaliai išmesti, aišku, žinant, prieš aukštesnį žaidėją, nes
CSKA tai labai aukšta komanda. Šiandien tikrai mes tą žemesnę sudėtį išleidę pasiteisino, nes daugumą jų net nežaidė. Praktiškai ketvirtą kelnį irgi žaidė mažą sudėtimą. O tai kokios tolimesnės perspektyvos komandos? Klauskite vadovų. Ne, ta prasme, su žaidimu. Kas bus? Nu, kaip žaidimu, mes kiek patys matot, teorinių ar ten praktinių yra jau labai mažai galimybių mums tikrai patekti. Ir mes, aišku, žaisim kiekvienas rungtynės ir mums dabar reikia daugumai žaidėjų, ypač jaunesniem tobulint savo žaidimą, kitiem išlaikyti taip, kaip jie dabar žaidžia, nes tikrai yra dauguma geroj formoj. Ir, sakyčiau, mums pagrindas dabar ir koncentracija Federacijos taurė, LKL'as tenais. O taipogi yra nuostabu žaisti ir Eurolygoje. Ir kiekvienas rungtynės tai yra nauda visiems. Tiek man kaip treneriui jaunam, kiek taip ir žaidėjom. Ačiū.